Sunkiai manęs pasakysiu. Labai diena. Jūs dabar esate Old School United stovykloje, kur vyksta labai svarbus taktinių manevrų apie bendrinimą ir orgijų aptarimas. Čia yra mūsų ultrasų lyderis, nemaloniai nemalonų žmogus. Kiti pyderai. Aš irgi su jais. Užfilmuokit mažylį, čia Tado nauja meilė. Liubov į golubį. Mes labai nuoširdžiai tikimės, kad YouTube'ai viskas ir to atsidurs. Labai tikimės po porno YouTube'ai. Čia ten kitas, čia ne mano. Ne, nebūtų ne kitą, bet gali būti ir porėta. Čia pankų televizija. Svarbu, kad geras žmogus būtų. Labai gerai, kad pankų. Labai mėgstu žmėgį padaryti. O kas čia buvo? Nieko, nėra šlikščiau, kaip žmogus tarsi filmuoja. O. Tai jūs dar šnekat šau, ar jau viskas? Tipo, jums dėmesio jau užtenka? Tau jau dėmesio užtenka, ar dar sakysi ką? Dar ką nors pasakysiu. Labai mums trūksta komandoje merginų palaikymo, nogų merginų palaikymo. Tai ko neatsivežiai? O tu gi atvažiavai. Bet dar trūksta nogų vaikinų, parodikite. Tai nusirank. Aš bandau pasakyti. Kurią vietą jau rodys? Ar tu klyną prie tavo? Va taip prasiskės truputį seksualiau, kad atrodytum. Aš galėčiau parodyti, bet čia jeigu retubė bus. XXL tube. Šis žmogus yra Laimučio Purvynio basistas. Vau. Aš specialiną kadrą čia norėčiau. Oi. Nu gerai, kadras baigės. Nemaunus tu žmogus. Paikos. Labai. Su šeimininkai. Hei. Nelaiko nervai, tai jie taip stabiliau biškai. Labą dieną. Pašol nachui. O, daivy. Šitą mes norėjom... Nachui pašol. Mes norėjom įsiaiškinti tokį... Blė, davai jį apizinam. Ne, negalima. Galima. Čia partizankis... Kas pasakė? Atsiprašau, partizankis atstovas nori pakla... Nu, galima, gerai. Bet po to. Nu gerai. Norėjau paklausti, kiek kartų buvo partizankė užėmus prizinės vietas. Eik na. Tai jis dachuja ar kiek? Mane atrodo, 3 kartus buvo. Ne. Pernai buvo trečia. 2 ar 3 kartus tik tai nervai užėmė. Ne, prizinės vietos. Čia tavo prizinės, tu medalį, tai galimybės pakilos to. Ne, partizankė, man atrodo, apie 3 kartus užėmė. Nes pernai trečia, užpernai antra, už... Ne, tai ką, už užkartą? Konkinės laimėjus yra, palauk. Ne, 2001 paėmė, nu. Visais laimėjai, nu. Tu ką, skaityk, blėt, nemoji? Ne, tai aš prizinės klausiu, antrą iš trečią. Aš galiu pasakyti, partizankė neturi tiek valasatų komandui, kiek prizų laimėjusi. O, žiūrėk, galvoja. Palauk. Taip, nu gerai. Bet žinok, aš dar partizankė prisiminu, kada ten dar visi valasatį buvo. Ir Vytka? Ne, Vytka niekada valasatas nebuvo. Glostikas niekada valasatas nebuvo. Na. Vienas žodžiai įsiaiškinau, kad nieko neįsiaiškinau. A ką tu norėjai įsiaiškinti? Nu, mane pasiuntė, suprantė. Tu ir čia pasiuntė. Jie patys norėjo prisiminti, ką jie laimėjo. Okei, dar pakartokite. Davai dabar visi kartu pasiunčiam. Pašol! Eik tu naui! Ne, aš suprantu. Adėl. Ne, aš norėjau. Tu, jeigu lėsi nugarą, tai su kefyru tik pijeri. Arba grėtinė. Grėtinė retinga, kefyra. Давай. Вот,
Ха-ха-ха!